Trumpai, aš esu Viktoras Račkovskis, vietos bendruomenės tarybos pirmininkas, Antakalnio. Mes norėjom padaryti tokį kaip ir susitikimą su, su įmonė, kuri pasirašyta nuomos sutartis. Dabar gal Sapiegos nuomos, nu, gal sakėjau, parko kaip ir ligoninė. Jo, teritorijos visų pastatų. Taip, parkas savivaldybė. Tai čia dabar yra kaip ir vadovas tos ir mano vardas Paulius Maršilevičius, aš esu iš Investuok Lietuvos ir mes esam tokie palaikantys šitą projektą. Ir daug prisidėjo. Ja. Na, šiaip. Bendrame, ne? Taip ir jūs. Jūratė Pilatskaitė. Kaip? Jūratė Pilatskaitė. Jūratė iš viešosios įstaigos. Ir Laura Gusinskinė, jinai yra nekilnojamo turto valdymo skyriaus vedėja. Taip. Tai va, tai aš taip kiek gaudavau laiškų, tai daug labai gaudavau laiškų, todėl kad visi taip tiesiog nežinojo, kodėl kas kaip Germinas pas mus tai yra tas žmogus, kuris nori labai daug laiškumo, jisai išanalizavo tas nuomos sutartis, pas jį kyla daug klausimų, aš taip įsivaizduoju, atsiras Mindaugas ten irgi yra uždavęs daug klausimų, jos irgi pabandysim paklausinėti. Tai aš norėčiau gal pradėti nuo to, kad Darius kaip nors trumpai griežtų tą visą viziją, kad čia bus, kada tai bus ir kokiu būdu tai bus. Gal tiesiog klausimus, o paskui mes pabandysim tokią diskusiją išvysti. Žodis trumpai tik tai netinka, atsiprašau, nes daug laiko gyvenime tam skirta, tai čia trumpai neišeisti, atsiprašau iš karto, kad kažkokį teks monologą išklausyti, bet iš tikrųjų prieš 4 metus mes pradėjom su startuoliais darbuotis ir įkūrėm verslo akceleratorių, kurio idėja buvo padėti jauniems verslams įsisteigti, įsikurti ir ta prasme juos akceleruoti, kad tai taptų iš kažkokios tai jaunų žmonių komandos taptų verslas, save išlaikantis, uždirbantis. Tai yra čia prieš 4 metus po tokių pavadinimų skambių Startup Highway, mes įkūrėm tokią, vat, kaip sakyti, bendrovę ir tokią veiklą ir pradėjom šitą visą, nežinau, veiklą vystyti. Ir paraleliai dar, be kažkokių ypatingų partnerių, asmeniškai pradėjau tokią pačią programą įkvėptas tos startuolių judėjimo su menininkais. Tai kūrėm Rupertą, kuris lygiai taip pat dirba tokiais pačiais principais, tik tai su jaunais menininkais ir akseleruoja, atrenka talentingiausius šiuolaikinius menininkus ir tokią 10 mėnesių programą pasiūlė. Tai prasidėjo tokios 2 veiklos, kurios paskui gavo tam tikrą fizinę formą, kurią galima pačiupinėti, pauostyti ir patyrinėti į Valakampius esantis meno inkubatorius, kuriame šiandieną į tos abidvi programos įsikūrusios ir reziduoja vienam aukštai kiti kitam ir padarėm prieš 1,5 metų tą visą inkubatorių ir viskas, kaip sakyt, organiškai vystosi toliau ir ta, kaip sakyt, toje ekosistemoje visoje startuolių ir to meno be gyvendami, be dirbdami, be vystydami, sugalvojom, kad būtų prasminga apjungti daugiau, nes tas buvimas kartu, ten Valakampiuose mes turim, nežinau, apie 20 kokių įmonių, kurios ten dirba kartu ir kūrė, jeigu kažkiek tai menininkų rezidencijų, pamatėm sinergiją ir prasme to, kaip yra gerai ir kaip yra naudinga būti visiems kartu. Ir paskui bendruomenės tos mūsų ekosistemos atstovai vienaip ar kitaip pradėjo tą idėją, kad reiktų kempusą daryti miestelį. Teko būti Amerikoje žiūrėti, ten Londone, kaip tenai veikia. Nu, vat ir čia bedirbant, besvajojant, kažkaip tai
atėjom iki konkretikos, jo pakalbėjom su meru, pristatėm jam tą idėją ir kadangi jis irgi tavo lakantį projektą matė tą visą veiklą, sako, yra galimybė tokia, vat, galbūt pritaikyti iškeliamos ligoninės kompleksą šitai veiklai. Tai va, tai čia kaip viskas nuo ko prasidėjo prieš 4 metus ir kur mes dabar esam. Dabar esam pasirašę sutartį su Vilniaus miestu 25 metam. Pradedam projektavimo darbus nuo gruodžio 1 ir tikimės, jeigu sėkmingai miestas iškeltų ligoninę, kitais metais tokių laikų pakviesti į kurtuvės. Tikslas viso šito surinkti nebe ten 15-20 įmonių, o čia turbūt bus tokių 60-70 įmonių iki 800 žmonių, kurie grinai dirbs tiek su internetiniais projektais, tiek su kažkokiais kūrybiniais internetiniais projektais. Čia bus investuotojai, bus investuojantis jaunus verslus, bus kažkokios labiau pažengusios įmonės startuolių, mažiau pažengusios įvairių stadijų turbūt tos įmonės. Ir, ką žinau, bus valgykla, kuri juos maitins, bus kažkokia galbūt kavinė, kuri ten esmėjo suteiks tas paslaugas maitinimo, bus kažkoks tai laisvalaikio centras ten toj kelelį, kuris futbolas ar tinklinis. Kaip mes matom, tikslas mūsų, kodėl su Investuok Lietuvoj, turbūt nemažai dirbame su verslė Lietuva, dėl to, kad tikslas mūsų yra pritraukti užsienio investicijas, ką mes ir sėkmingai darom. Vienas iš steigėjų yra kompanija Game Insight, kuri persikraustė ir perkelė iš Rusijos savo ofisą. Čia tai matom didelį potencialą, kad užsienio investuotojai į Vilnių renkasi kaip šitą, kaip patogią vietą darbui, einam kainom, gera logistika. Tai va, tai nežinau, čia. Vienas iš turbūt svarbiausių klausimų, takame bendruomenės, tai ta prasme, jūs taip nusprendėt vieną tokį iš parkų, kurių antakalnių bendruomenė jau ganėtinai senai prižiūrėjo, ir nusprendėt jį sutvarkyti pagal savo kažkokius tai tokius sprendimus ir savo nuomonę. Ar jūs bandėt kažkaip tai ten tą parką, į parką visų pirma žiūrėti kaip į parką, o ne į pastatų kompleksą? Tai mūsų sutartį, man atrodo, yra ten daugiau mažiau aiškiai apibrėžta, kad parkas, mes nesam parkų specialistai, tai parkas savivaldybės lieka, žino ir priežiūro. Ir šiandien miesto plėtros departamento turėjom tą ilgą diskusiją, kaip mes čia juridiškai tą forminsim, nes žemės ten panaudos klausimai ir taip toliau. Tai parkas yra savivaldybės, mes nežinau, kaip galėsim su kažkokiam gal meniniam intervencijom, ar kažkaip įsidėsim ir taip toliau. Bet mes kalbam tik tai apie pastatų renovaciją ir kapitalinį remontą. Tai dėl parko aš nieko negaliu atsakyti. Aš irgi labai norėčiau ir labai dėsiu pastangas kalbėdamas su miestu, nes čia toksai dabar gaunasi net trišalis, nes turi interesą į parką kultūros ministeriją, kuri valdo rūmus. Ir tai yra neatskiriamas kompleksas, tai mes derinam su kultūros ministerija, su miestu, ir mes kaip kaimynai labai irgi suinteresuoti. Aš šiandien dar išgirdau, kad saugomų teritorijų tarnyba, kuri ten už tvoros pabaigė, jie irgi nori, o dar dabar ir kalbėsim rytoj, man atrodo, su aplinkos apsaugos ministerija. Jie yra įtraukę štai parkai į valstybinių ten parkų registrą. Tai aš įsivaizduoju, čia kokių 4 institucijų, 5 bus kažkokia tai sinergija, kaip jisai galėtų atrodyti, susitvarkyti, nes tik tai, Aš manau, jo, kad sutartis valdo tik apie pastatus, tai manau, kad tas parkas vis tiek jisai bus atviras visuomenei, aš manau, kad taip bus yra teritorija.
Jo, šešėlėjimas. Nu, bent jau Vilniaus planas, kaip mes jau ten dėrėm, tai prasme, yra tikslas šešis įėjimus atverti, šeštą nežinau, bet yra trys toj pusėj vartai, visi jo žinom, tada į vienuolyną, ketvirtas, penktas, šitie barokiniai, o šešti nežinau, kurie yra, bet jo, mes turim tikslą, kad jis būtų atviras miestiečiams, tai čia yra, kaip sakyt, mūsų vizija, jo? Tokia, nes aš nesuprantu, ko jis dabar uždarytas, klausiau ligoninės administracijos, tai sakė, yra du ligoniai, kurie pabėga, tai dėl jų čia yra uždarytas toks paaiškinimas, nežinau, kaip jūs kaip bendruomenė su tuo sutinkat, bet man kaip vilniečių, nes aš šiaip antakalnietis gimęs, tai ten kokiam 4 metų pirmą kartą šią vasarą papuoliu iš tą parką, nes jis jau galvojau, kad jis uždarytų. Gerai, tai žiūrėkit, aš gal tada bandysiu. Jeigu kažkokie tai kyla klausimai, tai pakelt ranką. Aš tai norėčiau paklausti gerbiamos savivaldybės, reiškia, nekilnojamo turto skyriaus. Kaip tokie projektai ir kaip šitas projektas prasidėjo? Kokias procedūras praeina pas jūs, nuo ko jis prasideda? Ar čia, reiškia, buvo straipsnis, kad Darius važiavo su meru į Londoną? Ar čia nuo to prasideda, ar čia kaip kokia procedūra, kokia pas jūs yra, taip sakant, vidinė tvarka, kaip pradėti tokį projektą, kaip... Kaip suteikti patalpas kažkam turite omenyje? Ne, va, kaip, va, reiškia, papasakai, kaip prasidėjo šitas projektas ir kokias procedūras vidinės jūsų praėjo? Man, aišku, sunku labai konkrečiai pasakyti, kad nėra dar vienos atstovės, manau, kad nežinau, prisijungs remontą, turi dalyvavimą nuo pat pradžių turbūt. Bet šiaip, kas liečia turto suteikimo klausimus, ar ne, tai mes žinojom, kad ligoninė anksčiau ir vėliau bus perkeliama į klinikų gatvę. Buvo vaikų poliklinika, tai visą buvo planuota, kad ten bus atlikta rekonstrukcija, ligoninė išsikels tenais. Tai mes ilgai nagrinėjom, kaip panaudoti šitą teritoriją ir kaip sutvarkyti ir kad jinai būtų iš tikrųjų neapleista taip, kaip yra šiandien dienai, o būtų kažkoks traukos objektas. Mes vienas netgi svarstėm sukelti galbūt kažkokias visuomeninės organizacijas čia iš centro visos. Kam iškylau? Man. Taip, bet aš apie savivaldybę kalbu. Taip, tai pirmiausia, kad... Nekylo idėja, nes mes... Nekylo, tiesiog atnešė tą idėją. Atėjo idėja. Jo, ir prasidėjo po to nagrinėjimas, ir iš tikrųjų miestas tiki tą idėją, ir kas liečia patalpų suteikimą, tai tiesiog buvo tapta viešosios įstaigos vienu iš steigėjų. Savivaldybė prisijungė, kad galėtų dalyvauti ir kontroliuoti, koordinuoti tos procesus, nebūtų nuo šaly, kad būtų viskas su jie derinama. Ir viskas, ir tada buvo priimami sprendimai administracijos lygmenyje, o po to viskas teikiama tvirtinti tarybai. Tai tarybai buvo teiktas sprendimas tapti viešosios įstaigos steigėjų. Taryba tam pritarė, o tada buvo derinamas patalpų suteikimo klausimas, kuris vėlgi buvo pritartas tarybai. Dar visgi, jeigu galim grįžti, kokios visgi procedūros prieš, aš įsivaizduoju, jūs atsakingai esat administracijos vadovai savivaldybės, taip? Tai matyt, visas šitas sprendimas keliauja per skyrius kažkokius, ne? Per komitetus. Visgi papasakot. Per komitetus, jo, per komitetus, per pasidalimus, pas vicemerą. Pirmiausia, kažkokią analizę turbūt darot, reiškia, šito projekto, reiškia, ten sutartį ruošiat visaip ten, ar ne? Sutartis tai yra jau paskutinis momentas. Taip, bet, nu, ruošiate kažkaip tai, ar jums atneša kas nors? Ne, mes aš ruošiam. Mes šiaip turim standartinės tipinės sutartis. Ir žinai, gal nesikšinom pačią procedūrą, kad tos procedūros buvo išlaikytos lygiai taip pat, jeigu jūs, pavyzdžiui, būtumėt viešoji įstaiga, ar ne, ir kreiptumėt visi savivaldybę, kad jums būtų suteiktos patalpos, tai mes, aišku, irgi analizuotumėm, kas jūs tai įstaiga, ar ne, teiktumėm svarstyti. Nenori ten jūs atvertis į kiekvieną, ta prasme, procedūrinį žingsnį, kad jums ar būtų svarstoma, būtų priimamas sprendimas ir teikiama taryba apsispręsti, taip ar ne. O tai buvo kažkaip tai vertinama vertė šito objekto ir, reiškia, santykis su tuo VŠI, reiškia, kuriam čia išnuomojama. Nu, kažkoks tai filtras yra, nu, kas... Žinau, kaip, mes žinom, kad šitiems pastatams reikalingos labai didelės investicijos, nereikščiau žinoti. Įleisti iš tų pastatus daug naudotojų, tarkim visuomeninių organizacijų, kurios, nu, sakykime, neturi pajėgumų rekonstruotos pastatus pačios savo lėšom ir turėti čia N naudotojų, būtų tiesiog labai sudėtinga valdyti visą tą teritoriją.
Tai mūsų manimo buvo efektyviausias sprendimas atiduoti viską į vienas rankas. Mhm. Ir kaip tas sprendimas gimė ne konkurso tvarka atiduoti? Mes labai dažnai teikiam tarybai svarstymus ne konkurso tvarka, kadangi mes turėjom vieną pasiūlymą, mes jam pritarėm. Projekto bendrautoriais. Ir tapom bendrautoriais, kas yra mums irgi labai aktualu. Tai aš kiek suprantu, čia visiems to objekto vertė turbūt gan didelė, jeigu taip įvertinti. Aš manau, kad viešoji įstaigas tik skaičiavo, kiek maždaug čia reiktų investicijų. Ne, reiktų investicijų. Šito nekilnojamo turto objekto vertė, jinai pas jūs kažkur figuruojama? Manau, kad figuruoja, be abejo. Mes atskiro tokio kaip vertinimo rinkos vertės neužsakinėjom, bet aišku, balansinė vertė jinai yra. Ai, balansinė, ne rinkos. Ne rinkos. Mes neužsakinėjom jokių vertinimų, nepriklausomo turto vertinimo, ir dabar... Nes mes niekad nesvarstam galimybių pardavinėti nieko. O tai dabar, reiškia, dar papasakyt, kadangi jūsų skyrius turi užsiimti, kuo, taip sakant, geriau išnaudoti patalpas, reiškia, savivaldybės, taip? Tai dabar be šito 8 tūkstančių per mėnesį, ką dar papildomai gaus savivaldybė? Mes gausim padidintą pastatų vertę iš traukos centrą. Gausim investicijas. Mes gausim investiciją, viskas yra savivaldybės vardu, pastatai yra savivaldybės vardu, mes investicijų jiems neatlyginam. O tai negeriau būtų paskelbti kažkokį konkursą, kad čia vat yra vizijos konkursas, kažkoks tai, kas čia daugiau galėtų investuoti, kaip čia dabar? Kaip? Čia jau per vėlų, tai nebeaktualu iš. Ne, aš klausiu, kokia procedūra. Šiuo atveju tai nebuvo daryta. Aha, supratau. O tai sakyti, kažkoks tai verslo planas dabar jau konkretus, kokios įmonės bus, kokia tų įmonė, ar jau šiai dienai yra kažkoks tai, ar... Čia verslo planas, tai aišku, tai tos sunkim investicijos kažkaip vienaip ar kitaip turės prasme. Tai keli dalykai esminiai, kurie su savivaldybe buvo sutarti, yra 10 milijonų per pirmus 4 metus investicijai. 350 naujų. Antram etape viso per laikotarpį nuomo 25 milijonų investicijų. Tada, kas dar svarbu, turbūt jums viešai yra nepelno siekianti, susitarimas su savivaldybe, kad tai yra nepelno siekianti organizacija, jeigu, kaip sakyti, atsirastas laisvas pinigų srautas, kažkokiam etape viskas grįž į objektų renovaciją, vystymą, plėtrą ir taip toliau. Tai va, esminiai dalykai. Dar kas, kaip atsiras ir kokios įmonės yra daug Vilnių turbūt parkų, mes esam visi turbūt susidūrę, tai tokio pobūdžio parkų buvo bandyta kur, ne, tai yra tiek Vilniaus šiaurės miestelės, Saulėtekio slėnis. Bet visi tie parkai, aš drįsčiau pasakyti, yra pavirtę į patalpų nuomos verslą. Parkas tik pavadinime figuruoja. Tai kad to išvengti, mes padarėm atrankos komitetą ir valdybą. Yra 9 žmonių valdyba, kuri tvirtins tą koncepciją. Visi tie 9 žmonės yra pakankamai gerai patyrę, kaip būtent tokio pobūdžio versle, o atrankos komitetas užtikrins, į patį galėsi papulti, tik tai, turėdamas daugumą atrankos komitetą, asmeniškai, kad Petras ir Jonas galėsi... Valdyba, tai kur valdyba, kas sudaro? Kas valdyba sudaro? Sudaro 6 delegavom privatus steigėjai, 3 savivaldybė, tai galiu pradėti vardinti. Atsiprašau, kiek steigėjų, sakykit, viešai? 4. Iš viso, kiek steigėjų? 4. Ai, 4 savivaldybė, fizinė? Savivaldybė ir 3 organizacijos, kurios... Ai, tai tik juridinė. Viena ta Game Insights. Game Insights, paskui fondas EMI, tada Startup Highway ir šita akceleratorius, mūsų vadinasi, ir šita savivaldybė. Taigi grįžtant prie tos valdybos. Tai kiek, kas sudaro tie valdybų? Tai šitą verslios Lietuvos departamento direktorius, ten vienas iš Dovydės Varkulevičius,
Darius Žakaitis, Game Insider direktorius Antanas Mišeikis, buvęs kolega iš Investuok Lietuva, tada Igor Marceniuk fondo atstovas, tada Kęstutis Šliužas, Teo generalinis direktorius, tada Praktika Capital fondo partneris direktorius Donatas Keras, devintas Justas Janauskas, sėkmingiausias startupas lietuviškas, mano draugai. Mano dar vienas toks, manau, kad daugelį ten jaudinantis klausimas, tai ar buvo įvertinta ta, būtent ta pastatų būklė ir ten paruoštos kažkas tai sąmatos, pagal kurias ten buvo nustatytas? Jo, 200 puslapių statinių būklės vertinimas, labai liūdnas, bet realus, mano būstas gali pavartyti kiekvienas kampas pafotografuotas, pažiūrėtas, tai jo, tai dabar architektams ir mums didelis iššūkis, kaip jūs patasimtis. Nes, nu, labiausiai, kas bijo, manau, kad netaptų tarp parkas, tai, nu, amžinoje statybėje. Kad, nu, ta prasme, yra įvertinta tas investicijų ir, tam, ta prasme, patraukimas ir, tam, būtent, kad jeigu jūs užsimsit, užsibrėšit savo tą tikslą padaryti, tai ir tikrai jūs turite patirties ir galimybių tai padaryti. Tai, sakau, kadangi aš dėl ko pasakau tą ilgą istoriją prieš tai, kad padarėm dėl kartuose ten 2000 plus kvadratų, tai čia yra 8, tai čia 4 kartus didesnis. Tai, nu, kažką esam padarę, veikia viskas, pripažintas pastatas geriausių architektūrinių objektų šių metų Lietuvoje, tai tokią kažkokią patirtį turim. Tokio dydžio, kaip šitas, nu, biškį didesnio, neturim, bet padėsim visas pastangas, kad jisai atsirastų. Nu, tai tam dirba keturi architektų konstruktorių biurai apsijungė, kad dirbs, tada statybų valdymo BPT derinant, kad BPT užsims visų statybų priežiūrą, valdymų, techninę priežiūrą ir parko visų valdymų, tai, ką žinau, mano būstas va gerai fantastiškai prisidėjo, padarė visą įvertinimą auditą, kaip sakyt, nemokamai pro bono. Turim kokias va, šešias organizacijos, kurios prisidės prie projektavimo, statybos ir valdymo. Miestas žada prisidėti su dokumentų tvarkymu ir visais. Nu, bandysim padaryti, kultūros vertybių departamentas žada prisidėti. Nu, bandysim su juo kitą savaitę kalbėti, nes jie irgi labai suinteresuoti dėl rūmų plėtros. Nu, žinot, kaip darai pasidaro dažniausiai, bet nu, visko gali būti. Nežinau. Šiaip susidomėjimas yra begalinis, iš IT bendruomenės yra 70 ar kiek plus paraiškų jau gan. Jūratė va, su visais bendravo, be ypatingos reklamos. Tai šiaip šiandien turim turbūt gerokai daugiau jau norinčių, negu įmanoma sutalpinti. Nu, tai bankas svarsto, nes dalinis bus finansavimas privatus, dalinis arba iš banko, arba iš fondo. Tai turim du fondus jau, kurie svarsto ir banką. Nu, bandysim padaryti, ne tokius dalykus padarėm. Tai, vienas iš teigėjų, ta Game Inside kompanija, kad jūs įsivaizduotumėt žaidimų, kurie perkelė į Lietuvą, tai yra 200 milijonų dolerių apyvartos įmonė. Tai irgi turi daug patirties. Jo, tai ta valdyba dabar, kai jūs buvot išrinkot, dar nebuvo kilęs noras ten tarkim paimti kažką tai iš antakinės bendruomenės būtent. Nepažinojom. Nežinojom. Tos bendruomenės, tai kada kažkaip čia labai, ką žinau. O sakykit, kai svarstymai savivaldybėje buvo, nebuvo užsiminta, kad, na, buvo, nes toks pokalbis iš tiesų pas merą kabinete vyko prieš gerus metus turbūt, kur ir pats meras tokią viziją ir mintį išsakė, kad, na, čia galėtų ir kažkokios bendruomeninės veiklos, reiškia, vykti šioje teritorijoje.
kokia tai forma, kaip čia kitas klausimas, ar iš savivaldybės pusės buvo tokių irgi pasvarstymų, pamąstymų, ar tokios galbūt informacijos, tai, kad yra tų veikiančių bendruomenių, ta prasme, vietos. Tai savivaldybė daug generavo minčių, viena iš to, kad dviejų pastatų mums neatidavo, ten bus tas įvykis. Trijų, mes faktiškai neatidavėm trijų pastatų, šito pastato mes neatidavėm, šitas pastatas taip ir liks ir dar kai važiuoji po kairę pusę du pastatai yra, tai tų dviejų irgi neatidavėm. Rytų tas... Jo, mes ten planuojam viename įkurti rytų, rytų menų centrą tokį, o kitame galvojam galbūt, nežinau, dar irgi klausti, kas Tibeto. Centrą. Nežinau, kaip jie ten tarpusavį, ta prasme, galės vieną šalia kito veikti, bet žodžiu, kažkas panašaus ten bus. Ambasada. Čia dar svarstysim, bet žodžiu, tie du pastatai liko savivaldybėje, kaip ir šitas. Tai o čia kieno ta idėja yra dėl rytų centro, ta prasme, čia? Savivaldybė irgi yra steigėjas to centro. A, tai čia yra vašai kažkokia? Vašai, jo, vašai savivaldybės. Tada mes... Tai čia va vienas kažkoks bus bendrautorių šito projekto, tada, kaip sakėm, bet visas tas žalia ta zona, tai vizija mūsų yra aikštelės kažkokio, nu, sporto, žaidimų vaikų, viską, tai kai tik architektai sudraftins kažkokį tai, nu, pasiūlymą ar kažką, nes dabar kol kas nieko nėra, tai mes čia šitoj salėje galėsim mielai aptarti ir šitą, ką dar galvojam be tos lauko. Nu, ten lauko turėtų būti kažkokie treniruokliai, bet ką dar galvojam ir ką kalbam, kad dviračių nuomos punktas pratęs miestą žada, tada tą mašinų apsikeitimo, nes šiaip patį parką mes iš karto visiems sakom, kad pats parkas bus auto free. Nu, dabar čia galima įvažiuoti, o kai mes pradėsim operuoti, negalima bus įvažiuoti. Ir dabar su miesto plėtros departamentu čia bandom galvoti, kur tas, ar galėtų čia kažkokie parkingai būti ar ne. Ir kaip tą naudoti. Bet šiaip idėja yra be mašinų jį padaryti. Tai va, tai dviračiai, paspirtukai, nežinau, ar kažkokie elektriniai. Tai tada galvojam irgi daug kreipiasi jogos studija, masažas, tai kažkokia, tai ta prasme šitą turėtų funkciją, nes jokių čia sporto klubo ar kažko nenumatom, labai yra šalia, bet reikia žiūrėti, ko čia nėra, tai visi šitie bendruomenės pasiūlymai, ką jūs matytumėt prasminga turėti, įvertinant ne pačiom didžiausiam investicijom, nes mes nenorim investuoti kažkokias įrangas, norėtume, nu, tai kokia joga visai tinka, nes tu gali ir šoktama, ir joga gali, ir, nežinau, ten mankštą daryti visokius tokius. Tai mūsų ta viešo įstaiga, ta Rytų Azijos tas centras, tai jis irgi planuoja daryti kažkokius užsiėmimus, ten įvairių sporto šakų prisitraukti, dabar sako. Ar teko matyti šiltnamį čia šį? Taip. Ar teko girdėti, kad ten bendruomenė ant kalniečių dabar su tais daržais, na, sakyk, kad tokia žaidimų galbūt stadija? Taip, tas teko ir... Koks jūsų požiūris? Mūsų požiūris tai labai geras. Visi siūlo nugriauti, tai mūsų požiūris tai unikalus daiktas. Šiaip norėtume spręsti kartu su operatoriu, nes nuo 800 žmonių, kuriuos čia planuojam turėti vien tik dirbančius, tai aišku, kad mes nedarysim. Tai bus konkursas operatoriaus. Operatoriaus kam? Visai tai reikia? Valgyklai. Ne, valgyklai. Kam taip? Valgyklai. Maitinimo kažkokio. Ai. Jo, nu, užduotis pamaitinti šitą dirbą. Taip, tai yra didžiulė virtuvė. Čia kažkur tam flangė galvojat, kur šitie yra. Prie šiltnamio ten yra didžiulė virtuvė. Nes, iš taip, galo. Jo, ten būdavo ligoniniai organizuojamas maitinimas, su tais vežimėlės išvežiuodami. Tai mes dabar turim problemą, kur įrengti valgyklos patalpą. Tai jeigu architektai sprendžia tą, va šitą reikia spręsti, tada jo, nu, man atrodo, kad operatorius turėtų rūpintis ir to šiltą. Nežinau, kaip tai suderinti su bendruomenės interesais, gal tai galėtų kažkokia būti kooperacija, bet šiaip tai šiaip tai aš kažkaip matau prie valgyklos tą šiltą.
ekonominės pusės, bet, bet čia dar tokia labai labai... Bendruomenė augins vaisius, o jūs galėsite gaminti juos. Ne, juokas juokai, bet tai būtų unikalus dalykas. Taip, tai mes tą, aš tai asmeniškai, aš tai tą asmeniškai jau, vėlgi, jau kai kreipiasi, dabar jau du turim operatorius, kurie kreipiasi, tai mes apie šiltnamį, nu, penktam sakinį pasakom, kad yra šiltnamis, yra daržas ir kad, kad IT žmonės gauna daug spindulių ir jiems reikia, nu, kažkaip tą kompensuos vitaminais, tai morkos ir ten kiti turi. Baigtis, jo ką? Kaip jūs šitą klausą, yra jau mūsų veikla, kur mes jau sugalvojame, jūs jau ją pajungėt savo reikmėm. Tai jūs papasakokite apie savo veiklą, nes mes girdėjom tik tai iš neoficialių šaltinių. Jis padaro tokį kažkokią atitvarką, tai jeigu kažkas nori kažką sakyti, kilsulė branką. Aš jau net nustebusi esu, jūs patot, jūs net neįsigilinot, kokios veiklos čia vyksta, ir jūs vyksta ir jūs jau tą veiklą, kuri bendruomenė sukūrė ir jinai vykdo. Vyksta dabar susitikimas. Tai mes tai ir sprendžiame. Tai mes dabar ir kalbam apie tos dalykus, kaip... Niekas nesako, kad... Kaip apjungt pajėgas. Pažinkit su bendruomenės veikla, tai gal jau neprijungit prie to operatoriaus to daržo. Tai aš norėčiau atsiprašyti dar kartą, bet šiltnamis kaip turtinis vienetas figuruoja sutartį. Ir mes, kai nuomuojamės visus pastatus, tai turtinis vienetas yra šiltnamis, kaip ir garažas, kaip ir pastatai. Taip, kad tenai tam sąraše, išnuomuojamo turto sąraše, apie jokias suvaržymus iš bendruomenės pusės ar iš kažko nebuvo paminėta, tai aš labai atsiprašau, jeigu kažkur su kažkuo, kažko nežinau, bet tikrai neturėjau galimybės to sužinoti. Bet atsiprašau, bet nuomojimų pastatų sąraše šiltnamis yra, nes jis ten atskirą kadastrą turi. O kad jums suteikia ligoninė kažkokiais tai pagrindais, tai kaip mes nežinojom. Tai sutartis yra su ligoninė. Aš dar norėčiau... Bet valdybė to sutarties nėra mačiusi. O šiaip ligoninė turi pastatus pagal pamaldą, tai neturėtų pagal įstatymą teisės leisti tretiesiams asmenims naudotis. Dar dėl biskį... Aš tiek pakomentuočiau, kad susitikti... Nereikia dėl to šiltnamio užsiciklinti. Nu, trečią kartą jau klausim. Prašau? Sakau, trečią kartą klausiu apie šiltnamio. Aš neklausiu, aš pakomentuot noriu. Tai, kaip jūs naudotis to šiltnamio? Ką jūs darėtis? Auginam 60 rūšių, žinai, daržovės, augalus, prieskoninius ir visą kitą. Tiesiog laikom tai bendruomenės nuosavybę turtu, kurį prižiūrim antrus metus iš eilės. Ne, nu tai nenuosavybė, aišku, visiškai taip yra. Ne, aš galbūt Mindaugai sekundėlė, aš galbūt įnešiu aiškumo, nes tikrai žmonės nežino, kad paskui negalvotų, reiškia. Ta prasme, yra pasirašyta, buvo, su savivaldybė žinia, tai vat man tas šiek tiek keista, kad savivaldybė sako, kad mes nieko nežinom. Žinia, tai čia kokių? Ekonomikos departamento žinia, kadangi tai... Na, rašytinė sutartis yra su ligoninė pasirašyta. Tai ligoninės... Su buvusias apiegos dar turbūt? Ne, su Švento Roko. Su Švento Roko. Konkrečiai... Aš pas tą bendradarbiavimo sutartį, kaip bendruomenės pirmininkas parašiau, su direktorium pasirašėm. Tai, na, vis tiek aš prezimuoju, kad apie tokią sutartį negalėjo ligoninės teigėjas. Kas savivaldybė yra teigėjas. Būna, aš pakeitį vairių atvejų. Tai jūs jau savo dirbti. Tai va, tai tiesiog jūs irgi informuoju, kad paskui nekiltų kažkokių tai reiškia... Pamenu, tai pasakyti, kiek tas sutartis galioja, kur pasirašė. Prašau? Kiek pasirašyta tas sutartis galioja? Trukmė? Tiek, kiek ligoninė čia turėjo. Neterminuotas. Vat gaila nepasėmė sutartis. Man atrodo, kad pradės tas veiklas vykti, greičiausiai gali būti, kad jeigu čia ir ligoninė nepatenka, ir kitai ir baigti. Iš esmės, tai tiesiog mano ir ta mintis, kad galbūt galima būtų kalbėti apie sutarties tos testinumą, tik sakykime, ne su ligoninė, o su kitu subjektu, ar tai būtų tas operatorius, ar tai būtų, kad iš tiesų visom pusėm tas objektas taptų atraktyvus ir įdomus. Aišku, yra paprasčiausias sprendimas atvariai buldozeriais, jeigu nėra paveldo sąraše, nugriovė ir viso gero, ir pastatė valgyklą. Aišku, nu, statyti realiai paveldo departamentas turbūt neleis šitoj teritorijoje vėlgi problemą. Reiškia, nugriausia bus pievutė tiesiog. Tai va tiesiog, kad pasiekti kažkokį tai, nu, va, suderinamumą, tai va toks ir būtų pasiūlymas pasvarstymai.
Kad galbūt tiesiog, galbūt bendruomenė tiesiog... Siūlymas tiesiog būtų įtraukti tuos procesus bendruomenė. Tikrai bendruomenė pozityviai nusiteikusi ir, ir nori tuose procesuose konstruktyviom kažkokiam idėjom prisidėti. Tai žiūrėkit, tai mūsų tikslas, mes patys bendruomenę kuriam. Tai aišku, dabar aišku, kad jūs ką darot, tą dar patiksinsim ir tikrai įtrauksim. Nes nu, vienareikšmiškai unikalus atvejis Vilniaus miesto centre, šiltnamis, tai jį tikrai reikia išnaudoti ir pavesti nu, traukos objektų. Tai nu, aš kaip tos nu, idėjas autorius norėčiau, tai kad būtų ne tik bendruomeniai pliusas, bet kad visam miestui, nu, kad žmonės atvažia, nes dabar daug kas kalba, kad mano valgykla ekologiška, ekologiška, ten tas noras, kad tai būtų iš tikrųjų nu, va, matoma, nes visi sako, vežuosi ten iš ūkinių, nei kas matė, nei ką. O čia, va, jeigu kažkaip galėtų būti taip, kad jūs auginat, o jie naudoja, fantastika. Taip neįmanoma, čia per mažas daržas yra, čia tik tai pasidžiaugti ir kad vaikai mokyti edukaciniais tikslais, čia tik tai užauginti moliuką, kad vaikas nuo daigo pamatytų, kaip yra vaikai. Jo, šitas šiltas žemės daugiausiai naudojamas kaip edukacinė priemonė ir, nu, tu prasme, bendruomenė susibūrimo vieta. Aš atsiprašau, aš neįsivaizduoju, nu, ko jūs dabar mane, kaip sakyt, iš mane šaipo, aš neįsivaizduoju, neturiu šiltnamio, net neauginu moliukų, neįsivaizduoju, nu, gal klystu. Jo, teisingai, gal ne, neusicikliname ant to šiltnamio, ten, ta prasme, Darius tik tais norėjo, taip supratau, kad jeigu yra šiltnamis ir jisai pajėgus būtų auginti tas dažojas, tai jie sutiktų irgi ten įnomuoti tą bendruomenį ir atleisti jį prižiūrėti. O, o mes taip suprantam, kad mes mums jeigu reikalingi. Bet aš esu gavęs, nu, ta prasme, iš kitų, dar kitus klausimus, kur gal mes ten neusicikliname ant to šiltnamio. Ir kalbamės gal apie tai, kas, kas bendruomenė iš tikrųjų daugiau svarbu. Tai vienas iš tų, tai kad yra numatyta ta valdyba ir ta valdyba jinai susirenka ir daro sprendimus. Tai Antakalnio bendruomenės toks kaip būtų poreikis, noras, kad kažkoks tai atstovas galėtų dalyvauti tuose valdybos posėdžiuose ir būti kaip Antakalnio bendruomenės atstovų. Tarkim, Antakalnio bendruomenė galėtų išrinkti tą atstovą visą ir jį kaip ir deleguoti, kad jis galėtų atstovauti tą antakalnio bendruomenę. Gal atsiprašau, bet vieną dalyką papildysiu, tiesiog gal išsiaiškinam tada tokius esminius dalykus, čia gal Rimonda ir Laura kalbės man, tiesiog šitos patalpos, kaip supranta, šiandien yra parko dalykai. Ir va, čia sėdė antakalnio seniūnas ir du tų momentų šitose patalpose veiklas vykdė, nu, šiltame šalia vykdė antakalniečių bendruomenę. Ir ta kažkoja įstaiga, kuri nu, kažkokias sudėlės vietos bendruomenės gyventojų. Ir tiesiog, kad aš tiesiog tą noriu pratesti mintį, kad du to momentu aš gaunasi, kad tas parkas jis turėjau kaip ir vystamas, gaunasi jūsų subjektus, su kurioje dirbat, tačiau tas patalpos lieka mūsų kaip ir šiunais, ir mes kaip ir tampame irgi lygiai darys to viso parko. Tai va, šitoje vietoje kaip ir, nu, tas atsiranda tas turbūt toks poreikis, legitimus noras, kad dalyvautų savo valdybų čia, nu, pas, ne pas mane šitas. Mintime tokius kaip ir bendra autorius iš šitą parko projektą. Tai... Šitaip, aš nežinau, valdybos misija ir, tarkim, pagrindas, aš to pasiūrėjau, kad liečiu atstovą, tai nežinau, gal dar tu labai įsivaizduoju, aš įsivaizduoju, tarkim, valdybos veikla ir jie labai yra, aš kaip griežtai, tarkim, aš įsivaizduoju, kad irgi turėtų atitikamais atvejais, ar ne, nu, galėtų dalyvauti tas atstovas, bet, ta prasme, aš teisingai supratau, kaip tai klausimą, jūs norit, kad būtų deleguotas iš Antakalnio seniūnijos bendruomenės atstovas valdyba? Aš asmeniškai nenoriu šitoje vietoje. Aš Antakalnio bendruomenės. Aš suprantu, kad būtų valdybos narys? Nu, valdybos narys, taip suprantu, kad jau vėlu, nes valdyba jau išrinkta ir išrinkta, ir aš taip suprantu, kad ne, ne trumpam terminui, tai gal galėtų būti kažkoks atstovas. Vis tiek jūs kaip valdyba jūs negali spręsti kažkoks metų klausimų ir dalykų. Nežinant, sakykime, jums būtų netgi lengviau tai spręsti su atstovu, kuris šiame tarpėje jau gyvena ten prieš metus. Tai nes bet kokiu atveju ten vietos bendruomenės taryba skirsto lėšas, kurias, nu, sakykime, tas lėšas palieka čia, tam parke. Yra įvairūs suolai, ten ir skraidimo aikštelė, ten
aišku, kad aš iš viso matau, kad jeigu mes sujungtume pastangas, tai yra bendruomenė šitam programavimo etapė nemažos lėšos per VRM skirtos, tai aš manau, kad mes net galėtume kartu apsijungę kažką, mūsų aišku tikslas, kaip jūs sakot, soliukai, ir mūsų tikslas, vartai, tvora, darė ligoninė, patys matot, pusę tvoros net, kažkokio trečdienio nedadarė. Tai kalbama ir ten apie augalus, ir ten augalus, apšvietimas. Tai viską, tai mes sakom, architektai padarys viziją, mes pristatysim. Gal jūs turite savo, kaip sakot, 3 metus gyvenat, žinot skaudulius, ne? Tai aišku, sakykit, ir dabar atsižvelgsim, dėl ko ir darom visas tas analizės, nežinau, kaip mano byla brandė. Tai turiu paprastesnį klausimą. VŠD yra įsteigta valdyti pastatus ar teritoriją? Pastatus. Kitaip tariant, šitie pastatai taps tiesiog kaimynai su VŠI, kurie valdys kitus pastatus. Kas valdys teritoriją? Teritorija parką, aš įsivaizduoju. Parką, taip, nes čia yra pats planas šito parko padarytas. Tai yra pats planas, kas gyventa tuos planus miestas, ne? Tai tik ir tas aikštelės jau miestas, nemanau, kad padarys. Miestas jau tikisi iš mūsų, kad aikštelės, pavyzdžiui, sporto aikštelės, kur sakė. Taip pat šitoj vietoj kaip persipina, nes ar jūs esate pastatų valdytojai, ar teritorijos valdytojai, nes dabar darosi nelabai aišku iš esmės. Ir jeigu jūs žadate rekonstruoti pastatus ir žadate turėti 800 darbuotojų, kur bus parkavimas? Taip, jeigu sklypas yra... Miesto plėtros departamentu dirbam, rytoj darbo grupę turim, žiūrim sprendimus, ieškom, prie karių kapų aikštelį, tarkim, dar kažkas. Jūs turbūt žinot, kad neleidžiam įstatymą. Tai yra, kad... Kodėl čia tai... buvo miesto departamentu? Nes netaip svarbu, aš tiesiog išreiškiu nuogąstavimą, kad gali būti, kad bandysi kišti stovėjimo aikštelį į sklypą, ko reikalauja statybų techninis reglamentas. Nes tik tai gyvenamųjų pastatų stovėjimo vietos gali būti nesklype. O juridinių asmenų turi būti sklype dažniausiai. Nekišim, ašgi sakom, kad tikslas, kadangi unikali... Viskas tokiai, nekišim. Jeigu neturis baimį, tai gerai. Vat, iš kaip tik galvoju su jumis kalbės, kaip šito pastato valdyti, nes jūs irgi turėsit sklypo panaudojimo tvarkai pritarti, tai kaip tik noriu, kad ir jūs, nes gal jūs naudojate dabar transportą, kad susitart, kad ir jūs nenaudosite. Ne tik mes, bet ir jūs. Tai šita čia mano interesas. Nekiščia mašiną. Nes, čia ne A klasės biurai, kur atvažiuoji, pasistatai mašiną, po durim. Čia ne, čia reikia kitaip. Ir trys sustojimo iki katedros, jau kaip nors. Su biuračiu, su ko nori biurai. O jeigu netinka, tai tada rengis kitą vietą. Ir mes jau su visais taip kalbam. Šitas klausimas yra, sakyčiau, du klausimai yra visiems aktualūs. Kaina ir parkavimas. Tai kainą mes bandysim labai jau efektyviai rekonstruoti, kad ta kaina būtų tokia priimtina, o parkavimas kol kas nėra atsakymas. Dariau, aš turiu klausimėlį dėl verslo plano jūsų. Reiškia, ten yra įsipareigojimas investuoti 10 milijonų. Reiškia, juos negrįžtamai investuojama, ar čia... Negrįžtamai, aišku. Kaip ne, tai jūs turite jos gražinti kažkaip, jeigu iš banko arba iš investuotojo. Tai per nuom. Per nuom. Tai kaip jūs įsivaizduojat, kiek čia tos namos susidarytų per metus, kad jūs galėtumėt gražinti? Dabar viskas priklausys, nuomos kaina bus įskaičiuota, nuomos kaina įskaičiuos valdytojų turto pagal, kai bus aiški investicijų suma. Dabar nuomos kaina galim apie ją diskutuoti, kaip nori, bet kol neaišku apimtis investicijų, tai to negali, nėra sudėdamosios dalies. Yra du dalykai, kurie neleidžia pasakyti nuomos kainą. Yra labai neaišku, kiek mes turėsim nuomojamo ploto, nes visi čia kalba, aš gal su pusę tūkstančio, bet pagal dabartinę analizę yra nuomojama tik 6 tūkstančiai. Nes visi kiti dalykai, šiltnamis 350 kvadratų, koridoriai 500 kvadratų ir taip toliau. Tai vat vienas klausimas, kaip architektai sugebės tam tikrus koridorius ar kažką pritaikyti, kad jie galima būtų naudoti, kai turėsim nuomojamo ploto kvadratus ir kai turėsim rekonstrukcijos kainą, tada
tada į formulę verslo planą įdėsim šitos skaičius ir gausim nuomos kainą. Aš taip paprastai skaičiuoju, jeigu 10 milijonų investuoja ir jos turi atiduoti per 25 metus, tai gaunasi kas metus po 400 tūkstančių. Aš norėčiau truputėlį pataisyti, kad verslo plane yra nurodytas terminas, tai reiškia investuoti per 15-19 metus, nemažiau kaip 10 milijonų. Tai yra sutarties esminė sąlyga. Ir mes dar kol kas negalim pasakyti, kokia ta tiksli bus suma, tai yra minimalus įsipareigojimas. Todėl skaičiuoti, kad tai yra tik tai 10 milijonų, būtų tikrai neteisinga, nes manau, kad tikrai didžiausiai jų ir neužteks. Ir ta prasme, čia tik pasiėmėm kažkokią tai terminą, kuris būtų, kaip aš sakau, esminė sutarties sąlyga, kad projektas vyktų ir kad matytumėm, kad turėtų įsipareigojimas tiek steigėjai. Ir kad, žodžiu, turėtumėm, kaip aš sakau, konkrečiai apibrėžtus tikslus. Bet tai visiems jūs atsiriamat į rentabilumą projekto. Jeigu jūs investuojate kažkokius pinigus, tai jūs kažkaip jūs turite atiduoti. Tai kaip jūs skaičiuojate? Žiūrėk, tai apie tai ir kalbam, kad sakau, kai matysim investicijų sumą ir namuojamo ploto skaičių, tada išskaičiuosim nuomos kainą, priklausomai nuo per kiek gausim paskolą. Jeigu bankas duos, pavyzdžiui, 10 metų, niekas 25 metų čia neskolina. Tokiems projektom niekas neskolina. Tai, bet čia aš manau, čia yra tokios detalės, iki kurių dar tikrai anksti kalbėt. Jeigu jūs klausot, kokią nuomos kainą, apskritai filosofija nuomos, tai mes turim tokį parametrą. Jeigu mes galvojam, kad tai turėtų būti apie 30% pigiau negu rinkos kaina, tarkim, A klasės biuras. Nes čia plus minus A klasės biuras, nu tarkim, 45 litai, tai mes turim tikslą palys čia po 30 litų, tai va, o kitas dalykas, jeigu tai bus per, darbo vietos kaina, kurie, tai yra standartas dabar, ką čia turbūt ir nežinom, Mindaugas žinom, kad yra apie 250 litų darbo vietos kaina su stalu ir su kėdė, tai va, čia turim tokius parametrus, kuriuos bandysim pasiekti. Tai aš taip suprantu, kad vienas iš tų galimybių, kad čia pritraukti tuos visus darbuotojus, sukurti tas darbo vietas, tai yra pas jūsų nuomos ten ta kainos mažesnis, konkurencingesnis. Bet, iš tikrųjų, tai, kiek aš žinau, yra įvairūs modeliai ir tų kitų centrų, tiek to pačios ir tos saulėtikio slėnio, ten kiek verkių ir ten pas jūsų žaltumas tas yra mažas. Kaip pas jūs gal yra ta, filosofija kažkokia, tai kad, kodėl čia ta bus ta tokia mažesnė kaina, kodėl čia visi norės taip žinais? Mažesnė kaina reikalinga dėl dviejų dalykų, kadangi mes... Sakykim, labai tai, kurį vardinai 30 litų, man tai neskamba labai mažai. Tai kas net ta 30 litų, kas gali ją apimti? O tai tie 30 litų ją apims plius apsauga ir tenais man ten... Paspirtukai. Tai 30 litrų mes, jeigu nebuvo tvarkamėse, mes nuomom 300 litrų pilnai įrengtas. Tai čia vienas. Antras, tai yra, ta prasme, yra sąžininga kaina. Šiandien dienai už 30 litrų tu, ta prasme, tikrai negali to gauti. Čia bus, viskas naujai su remontuota po renovacijos, su parku, su visais dalykais. Tai čia tokių... Čia konsultantais sakytų, kad jeigu tai būtų verslo centro kaina, tai yra, sakau, apie 45 litai tokia kaina būtų. Tai 30 litų yra, aš manau, kad tai yra sąžininga kaina, o ir ta kaina, tokia mažesnė, sakyčiau, už rinkos, jinai ką mums reikalinga, kad mes norim su atrankos komiteto pagalba atsirinkti pačius geriausius. Tai, čia už tą, ką mes darom Valakampiuose, kad tai yra, yra didelis susidomėjimas, nei vieno kabineto nėra laisvo praktiškai nuo įsteigimo, nes tai yra, noras papult, nes nori vieni su kitais būti, nori būti Petras su Antanu ir su šita Birutė, nes jie, mato, kad tai yra,
nu, nauja koncepcija, nes verslo centre tai tu ką, žinai, valdytojas išnomavo vienam kabinetą kitam ir tu nieko, nu, jie gali visai vienas baldus prekia, kitas padangas, tai trečias. Tačiau yra šiandien problema, va, tu mes ir sakėte, Saulėta Paslėnis, kodėl iš tikrųjų tas konceptas nepasitvirtino, todėl kad ir neturėjom tų privačių investuotojų, kurie turėtų jau know-how, kaip visą šitą biznį daryti. Ir iš tikrųjų, netgi sutartyje, kuri buvo patvirtinta taryboje, mes labai aiškiai apsibrėžėm veiklas ir kompanijos, kurios gali būti labai aiškiai nustatytos veiklos, kurios bus tvirtinamos atrankos komiteto metu, būtent tos, reiškia, atrankos komiteto, kurie ir tvirtins, ar ta kompanija atitinka tos reikalavimus ar ne. Nes sakau, pagrindinis tiklas tai būtų, kad štai turėti, prasme, kaip ir sako Darius, ir Joną, ir Antaną, ir Onutę kartu šalia, kad jie sinergizuotų vienus. Ja, nes, va, nu, čia buvo pačioj projekto pradžioj, nes ne vieni vykdė, čia steigėjai yra trys privatus, bet mes pakalbėjom ir yra palaikančius 10 kompanijų. Praktika Capital ir Baltcapas, tie fondai pagrindiniai, kurie investuoja į tos startuolius. Jie iš karto komitino, kad jie dalyvauja, kad jie bus. Tada Teo atėjo į savivaldybę visiškai nepriklausomai, mes sako norim hubą padaryti Vilniaus miestui va tokį, mes juos iš karto integravim, Teo socialinę kažkokią misiją daro. Tada pasikalbinom ten Laurusą su Glodu, su Nepšiuriu, kad juos tada pasikalbinom, tai va, tai yra investuotojų visa grupė, yra hubas, yra, tarkim, žaidimų didžiausia regionė kompanija. Tai visi, aišku, automatiškai mažiukai, kas dirba su žaidimais, kas paišo, animuoja, 3D daro, visi nori būti, nes jie būti. Nu, mes žinom tą verslo principą, kaip surinkti kelis svarbius, o kad prie jų norėtų, kaip sakyti, jungtis. Nu, tai čia, va, pats pradžioj minėjai, kad jau dabar yra kažkoks tai poreikis, yra užklausimai, tai koks jūs yra, kas jaučiamas saikos už didžiojo poreikis yra? Štai su viršėm, kad prasme, yra apie 70 paraiškų pateikta, didelis susidomėjimas ir nori tiek pavienių vietų ir nori tiek ofisų turėti vairiai. Keliais tūkstančiais kvadratų dabar viršėm poreikį, jau nekalbant apie tai, kad nu, nori dar aukštosios mokyklos, trys turi interesą, tai jų net nevertinu, nes jos labai daug nori, tai mes jų negalim priimti. Ta prasme, atsiprašau, daro poreikis viršyje pasiūlą, kitaip tarp kvadratūrą. Jeigu įvertintų universitetus, tai dvigubai. Nes skambino universitetai, nu jie irgi, ta prasme, išgirdę tą nori. Nes, tarkim, ISM-o vienas iš valdybos yra atrankoje, tai bet mes, sakau, mes didelių neturim intereso, nes tada nesigau, nu, nebeįdomiai gausis, jeigu ten ateis universitetas pasims 2000 kvadratų, tai čia nebes koncepcija biškai grūna. Tai bus ta pati nuoma, kur ir visur kitur iš esmės. Jo, tada vėl sakau, vėl mes, to paties. Tai mūsų vat, visi kaip klasių, kuo jūs skirsitės, tai mes ir sakom, nu, mes skirsimės tuo, kad tie žmonės bus, nu, kaip rankom atrinkti, vat, kaip jūs patys atrinkos į šiltnamį kažkokius auginat daiktus, tai mes lygiai taip pat bandysim, kad tai būtų, nu, visi susiję vienai. Ir mes žinom, ko jums reikia, bus viena reklamos. Nes visiems reikia vienai per kitai reklamą. Bus kažkokia viena žmogiškų išteklių agentų. Bus advokatai, kurie laikina savo kažkokio ofisą turės. Nu, kad būtų toksai kaip viena stotelė, ne? Kad visi, nu, susiję investuotojai, jaunuoliai, reklama. Nu, atsiprašau, yra numatytas laikas kažkoks minimalus rezidentų? Minimalus? Metam dviem, trim. Ko? Ne, minimalus, tai ne, gal maksimalus. Ne, tai čia gal darbo vietos žmogus nori nuomotis, tiesiog ir viskas. Bus, tai, kaip sakom, Teo turi planą to hubo, nu, tos atviros darbo prieigos, kur galės į kėdį išsinuomoti, tai čia bus galimybė išsinuomoti. Ir manau, mes iš tų kolidorių bandysim kažkaip irgi daryti va tokio, nu, visai jauniem, visai žaliem, kad
studentam, kad jeigu jie norės. Sėdmaišio. Aš turiu pasiūlymą, kad negvildent jūsų verslų valutų, iš esmės mes supratom, kad esame kaimynai ir turim, jūs nevaldo teritorijos, mes irgi nevaldom. Tai reikėtų, mano manimą, įkurti kažkokį tai susitarti, kokiu būdu visa šita teritorija bus prižiūrima, tai yra kas priims sprendimus. Nes, mano manimu, tai yra vienintelis dalykas, kuris mus turėtų jungti. Kaip jūs darote verslus, čia yra ne bendruomenės reikalas. Nes tai, yra, tai būtų racionaliausia, aš taip gal papildysiu, Eduardas, ką pasakė, nes jūs mėsė valdybė, ne kaip ir, na, jūs čia matyt, interesas toks labai abstraktus bendro pobūdžio būtų dėl tos teritorijos. Taip. Savivaldybės, aš manau, čia yra labai didelis interesas. Bet jis toks abstraktesnio pobūdžio. O sakykime, jūs kadangi čia realiai veiksite ir, sakykime, bendruomenė, kuri čia realiai kažką irgi veikia, tai matyt, mūsų būtų didžiausias interesas, kaip toliau bus tvarkoma ta teritorija. Nes mes tą prasme irgi, kaip bendruomenė, tu nemažai čia vizijoje irgi esam prikūrę, kaip tvarkyti, pavyzdžiui, nu ten, kad ir dar vienus vartelius padaryti, pavyzdžiui, nuo stotelės viešojo transporto, kad būtų galima patekti tiesiai į parką per tą vadinamą sūrų. Nu, čia kaip vienas, sakykime, iš pavyzdžių. Žiūrėkit, man buvo tokia mintis, aš tada gal atsakysiu į klausimą, būtent dėl jūsų skiriamo bendruomenės nario, kuris gali iš tikrųjų ir mums padėti, ir jūs patys matysit interesą ir matysit, kas vyksta, ir konkrečiai suprantu, kad toks aktualiausias klausimas būtent yra parko šitą teritoriją. Noriu pasakyti, kad mes esame jau pradėję pokalbį su aplinkos ministerija ir tai yra visų pirma šitas parkas, yra valstybinės reikšmės parkas. Todėl mes stengsimės ir greičiausiai aplikuosim Europos Sąjungos finansavimo gavimą ir pareiškėjas gali būti tik Vilniaus miesto savivaldybė. Tai iškart noriu pasakyti, kad ties tuo klausimu dirbam ir jau kalbėjom praeitą savaitę ir iš tikrųjų rytoj dar turėsim susitikimą su aplinkos ministerija, kur toliau kelsim, reiškia, užduotis ir tikslus, kad visą šitą planą įvykdyti. Tai aš labai matyčiau tikslingai, va, būtent mūsų bendruomenės nario dalyvavimą, o ką reikėtų padaryti, kur yra opiosios dalys, kad mes tą klausimą, kaip aš sakau, sutvarkytumėm atitinkamai, nu, gavus, tarkim, tas pačius finansavimus. Tai ir dar ką noriu pabrėžti, galbūt pasakyti, kad interesą mums turi tikrai labai didelį ir šito klausimą tikrai dirbsim. Dar aš turiu biskį klausimą, atsiprašau, Tomai, biskį. Dėl valdymo visgi, reiškia, mes čia šnekėjom apie tą vertę, bet mes taip ir nenutarėm, jūs sakėt, kad nevertino, tai reiškia, gal Viktoras geriau pasakys, kiek čia galėtų būti vertinė pastatai, bet taip aš manau, jeigu skaičiuojant, kad, reiškia, Antakalnį 4000 kvadratas kainuoja, turbūt, tai čia labai įspūdinga vertė apie, nu, sakykime, 40 milijonų. Bet čia 4000, jo, reiškia, nu gerai, nu, 30, 40, gerai. Plius dabar sakot, kad, reiškia, struktūrinių lėšos bus gaunamos savivaldybės vardu. Tai reiškia, savivaldybė... Aš biskį pabaigsiu. Reiškia, savivaldybė įneša, reiškia, turtą. Nu, 30, 40 milijonų. Savivaldybė įneša struktūrinių fondų lėšas, sutvarko, reiškia, į parką, ten, reiškia, pastato automobilių krovimo aikštelę, dviračius, paspirtukus ir taip toliau. Dalyvauja valdyme šitos įstaigos vieno balso teisė. Yra trys, reiškia, privatus VŠI dalyviai, jie, reiškia, yra sutarty parašyta, kad konsensuso principu. Tai reiškia, kas balsuoja, keturi balsuoja, trys balsuoja taip ir, reiškia, nusprendžia, kaip reikia daryti. Savivaldybė neturi balso, tik tai vieną balsą, taip? Taip, vieną. Ar tai bendras sutarimas? Ar tai, aš tai matau problemą, kad, reiškia, savivaldybė investuodama turtą, investuodama struktūrinių lėšas, reiškia, jinai realiai gali būti palikta be valdymo. O ką mes pralašėm? Kita pasižiūrėkite, mes surinkom teritoriją parko, mes ją padarom gražią, visuomeniai prieinamą, atvirą. Ir tą sutvarkom per struktūrinius fondus, kaip jūs minėjote, tai, nu, aš nematau, kaip ir problemas. Bet tik vieną sekundę, vienas niuansas, aš atsiprašau, ar tikrai savivaldybė gali aplikuoti, nes šiaip jau savininkas yra valstybė, tai aš įsivaizduoju, kad bent kiek man tekė yra, pavyzdžiui, su ponė Varnaitė šnekėtis apie... Tai sakykime, paveldo departamento, aišku, patys apie gūrumai, bet čia dargi steigėsi saugomų teritorijų tarnybą, turbūt žino, tam pastate renovuojamas, kur.
Tai šiaip tai aplikantas galėtų būti aplinkos ministerija arba tiesiogiai saugomų teritorijų tarnyba. Ar iš tikrųjų, dėl šito dalyko. Logiškiau, nes savivaldybė kažkaip čia ne visai jos daržas. Tai kaip Bernardinų sodą savivaldybė tvarkė. Tai čia lygiai tas pats, ne nu, planas, čia yra lygiai nežinau, kaip... Tai vat aš klausiu, kaip... Čia nados kažkokia situacija. Jo. Jo. Ne, tai čia yra kaip Bernardinų sodo variantas, aš manau, kad... Tik tai tie, kad mes gausim tas, reiškia, tas Europos Sąjungos finansavimą šiek tiek iš kitų šaltinių, kaip iš kitų šaltinių, kitų pagrindų, nes čia yra valstybinės... Pagal kitas programas. Pagal kitas programas, programoje. Ir tos programos nėra tikrai apimtinų, aš galiu net nemeluoti, šiai dienai yra 15,8 milijono, o reiškia, aplikuojančių yra 7, tai ta, iš tikrųjų... investicijos dar tikrai dar reikės padirbėti labai daug, jos nebus atitinkamai labai didelis. Plius kitas dalykas, jeigu mes tą parką darom atvirą, ką prisimėm savo atsakomybę, ne, kaip savivaldybė, kaip miestas, tai noriu pasakyti, kad problematika turbūt ir patys žinot, kad liečia medžius ir visa kita situacija, kad nu, mes visų pirma turim sutvarkyti visą aplinką, kad ją galėtume padaryti atvirą. Tai ta prasme, tavo po klausimą, aš manau, reikėtų. Saugia. Ja, nes mūsų kaip ir jūsų tas pats interesas, mes irgi labai pergyvenam matydami lentelę, kad saugotis šakų. Tai mes nu, labai šitą ir prisidėsim ir nežinau ką. O liepa matėt kokią, reiškia, paveldinį liepą įtrauktą į... Nes kiek man teko irgi bendrauti vat, su departamentu kultūros paveldo, tai jų bent vizija, nu čia ir Lotnio vizija yra, kad būtent ta barokinė parko dalis tas galas tarp šitų pastatų ir kur saugomų teritorijų tarnyba bus, kad būtų vienam komplekse su rūmais. Tai taip tar netgi yra, na, Lotnio vizija uždaryti Sapiegų gatvę nuo automobilių eismo, kad būtų viena dalis ta barokinio, kita jau čia kas, va, sakykim, ką jūs ten veiktumėte. Tai mes šiandien su Raimondu. Jums tas žinoma, be abejo. Tai šiandien su Blotniu mes apie tai diskutavom ir tikrai tą mes irgi norėjome. Bet dabar dar norėjau pasitikslinti, sakykim, tą valdybą, kuri yra, tai jinai sprendimus priminėtų išimtinai tik dėl pastatų, ne dėl teritorijos. Tik dėl teritorija, netgi ir sutartytas yra viešai priimama, iš tikrųjų pas mus vilnius.lt įstatymų reiškia bazį, galite irgi patys labai susipažinti, mūsų prerogatyva, mūsų galvos klausimas kaip miesto išspręsti ir padaryti su kokrinamą viešą atsakomybę. Bet čia irgi bus daug niuansų, nes aš nemanau, kad čia tas viskas paprasta. Dėl parko, tai mes tikrai tikėsimės į savivaldybės, bet nu, jeigu jie ten gaus porą milijonų parkui, tai tikrai žinau, kad žaidimo išteles reiks turbūt patiems kažką konstruoti ir čia taip paprasta nebus. Nemanau, kad čia viską atiduos ir savivaldybė jau čia viską padarys ir suoliukus ir apšvietimus ir aikšteles ir tą. Vis tiek čia reiks, nu, tikrai reiks tai, kažkiek. Žiūrėkit, tai dabar realiai jau dabar, vat, kas ten tie treniruokliai žaidimo aikštelė, ten tos gyvatvarės, kas yra dabar, sakym, patvarkyta, tai yra už socmino lėšas daryta. Tos VBT lėšos vadinamos. O kur čia yra aikštelė žaidimo? Prie garažų. Ai, prie šiltnamio. Šalia šiltnamio ten yra pati. Tie dalykai jie yra realiai įrengti, jau reiškia, ne už savivaldybės, už tas VBT, kur bendruomenių būtent veikloms yra skiriamos iš socmino biudžeto. Ir Liepa taip pat sutvarkyta jau. Jo, tai ten tie dalykai jau yra, realiai jau jie jau yra daromi. Sutvarkyta ir kaip jos viršūnė, o dabar dar toliau reikia griauti tą asfalto dalį, nes 25 metrai turi būti minkšta danga. Okay. Ir žinot, mes tai, ką padarėm prieš šiltnamį ir ten sutvarkėm skroblų tą gyvavimą, yra tai tiesiog mūsų ir laiko buvo investicijos ir tiesiog planai tokie, kur mes derinam su šitą parką tyrinėjusią Vildą Edukaitę ir kartu rašėm raštus kraštovaizdžio valdybę, ir tiesiog mums norėtumėm, kad jūs neignoruotumėt tai, kas padaryti, tiesiog tęstumėm. Aš žinau, kad tikrai nematau labai gaila, kad jūs nežinoma šitoje vietoje, todėl aš sakau, kad labai matyčiau tikrai aiškiai, kur galėtume deleguoti savo narį jau netgi šiai dienai, iš tikrųjų, kur būtų aktualu ir, manau, ir jums, ir mums tiesiog. O sakykit, kaip jūs įsivaizduot, kokią formą tas galėtų, sakykim, būtas, na,
negali pasakyti, kad tai nebus, aišku, parko valdymas, tai ne tokia, bet sakykime, kažkokia tai vis tiek turėtų būti struktūra, kuri priiminės sprendimus dėl parko vizijų įgyvendinimo. Kaip jūs įsivaizduojate? Aš įsivaizduoju, kadangi jau yra dabar sudaryta darbo grupė apskritai dėl viso šito projekto, tolimesnio vystymo, problematikos sprendimo ir visų kitų dalykų. Tai principe tas klausimas, kas liečia parko teritorijos sutvarkymą, jis irgi yra įtrauktas ir aš įsivaizduoju, kada mes turime atitinkamai klausimus, tai mes visuomet kviestumėm jūsų atitinkamą atstovą. Bet žiūrėk, čia labai gera pastaba, ką bendruomenės atstovas paminė. Kad savivaldybė atsakinga už parką, mes viską apsirašėm. Bet kaip tas praktiškai veiks, tarkim, jis susitvarko tas parkas, o kaip savivaldybė parkus tvarko, kas atsiranda parko vadybininkai? Mes dažniausiai parkus parkai, mes turim važai įvimos parkai. Tai čia dar vienas. Kurie prižiūri rūpinas, lygiai taip pat kaip ir maržinų sodų dabar jie administruoja ir eksploatuoja. Tai yra savivaldybės teigėjusios viešai. Vilniaus parkai eik su jais, jums manau šitą, nes nu, savivaldybė, tai žinai, panėti yra atsiminti. Tai jo, tai kaip sakyti, struktūra didelio, o... Tai, va, šitą... tai jie prižiūri parkus. Mm-hmm. Ką, tai žinau, turbūt gal baigėsi tie klausimai. Daugelis daug kas pasidarė aišku, man tai bent jau tikrai daugiau pasidarė aišku, tai supratau. Aš manau, kad, nu, čia, da, aš, ten, jo, aš manau, kad čia vat, buvo labai klausimai, kiek kainuoja ir ar čia vertino savivaldybė, ar nevertino, kiek, kaip čia atidėjo tokį turtą, kaip pigiai. Ir pasakyčiau, tai turbūt nu, mūsų projektas palyginamas su to, tarkim, Barclay ar Western Union atėjimu į Vilnius, į Vilnių, ne, tai kai šitą vyriausybė tada buvusi, ne, davė dotacijas ir, kaip sakyt, primokėjo, kad ateitų tos kompanijos, tai kažkuria prasme čia Vilniaus miestas, nu, aš sakyčiau, panašiai žiūri tą. Jie žiūri ne taip, kaip tas turtas, kiek čia vertas, kol kas, kol jisai taip naudomas, nieko nėra. Tai, bet jisai yra, nu, kaip duodamas tikrai palankiom sąlygom, ne, tam, kad sukurti darbo vietas, kad pritraukti investicijas ir čia reikia į tai žiūrėti, vat, kiek mes skaičiavom, kiek tai mokesčių šitie 800. Ar ten, ta prasme, jūsų variantas yra racionaliausias šio parko panaudojimas, tai čia galima ginčytis, čia, nu, metus. Tai galima ginčytis dėl Barclay. Bet, taip, geras, tai, visiškai teisingai. Tai aš nemanau, kad žinai, šitoje vietoje reikia ginčytis, aš manau, kad jeigu jau kažkas vyksta, man asmeniškai jau nu, tas yra kaip ir smagu. Man svarbu, kad tai būtų kuo skaidriau, kaip ir visai antakalnio bendruomenėje, kad tai būtų ją atsižvelgta į jos irgi poreikius. Taip pat aš įsivaizduoju, kad irgi bus numatyta kažkokia tai galimybė patekti šitą pastatą statybų jūsų metu, ten, kad, nu, ten, tarkim, kad galėtų mūsų ten čia dainuotojai šokėjai irgi šokti ir dainuoti šituose patalpose. Tai, pagrindiniai klausimai, tai vis tiek sutikit mes ten tą informaciją, kurią rinkome, kur buvo sukurta ta VŠI, mes to nežinojom. Dabar, kaip pats išaiškinai, kad dalyvavo įvairūs steigėjai, kokie tai steigėjai, kad yra valdyba, kurie nesprendžia vienas ten darbuotojas, kad tai yra kažkokia tai sugalvota struktūra ir jinai yra pakankamai skaidri, tai, manau, esminiai klausimai, kuriuos norėjo taklinio bendruomenė ir džiugis. Tai aš nežinau, jeigu dar yra kažkokių tai klausimų. Kaip pasirašyti į eilę, nuvežti merą į Londoną? Sakyti, yra kažkur tai eilė kažkokia? Čia norės, kad perdačiau ar kaip? Ne, tai Darius kažkaip tai spaudoja ir pasakęs, kad viskas prasidėjo nuo kelionės į Google. Klausimas ar pasiūlymas? Ne, tai klausimas. Visų pirma, tai galiu pasakyti, kad nieko nevežiau, bet kai Google'as prieš du metus organizavo kelionę, tai toje kelionėje į jų head office nu, Amerikoje ir mane pakvietė ir merą, tai sutikau merą kažkaip Amerikoje. Ir iš tikrųjų tai buvo tas, kad mes vaikščiojom tą Google'o erdvės ir tą miestelį turi ne 15 pastatų, o 59 pastatus.
Ir ten vaikščiom, žiūrėjom, valgėm, praleidom visą dieną ir paskui jau, kai atėjau su ta idėja šito, tai aišku, kad buvo gerokai lengviau merui tą viziją pateikti, nes meras buvo buvęs, nu, galima sakyti, analogija Amerikoje ir nereikėjo jam nuo caro laikų aiškinti, kad kaip čia viskas veikia, o kad jis matė, kaip žmonės darbo metu žaidžia tinklinį brangiausiai pasaulyje kompanijoje, kaip ten būli sėdmaišėse, šitą valgo pizzas ir tuo pačiu dirba ir kūrė tokius projektus, tai jisai tą visą, nu, kaip kultūrą ir tos dalykus, o finansavimas kelionės buvo išimtinai Google kvietimu, aš manau, ten, ta prasme, nieko personaliniai nebuvo, kad Darius pasikvietė, nėra, pasivažinėkim iki. Šiaip iš tikrųjų aš dar norėčiau galbūt antrinti ir nežiūrėt tiek toli į Silicon Valley ir tą patį projektą, aišku, tai buvo vienas iš tokių pirminių pavyzdžių, ko norėtumėm ir ką pasaulis turi, bet šiaip pati dalyvavau ir važiavau Vroclavą, tai yra Lenkija, kur iš tikrųjų matėm analogišką padarytą, reiškia, projektą, tik ten susiję, ten irgi labai yra aiškiai apibrėžtos veiklos. Ir tik ten veikla jau yra biotechnologijos, visos, tarsime, biotechnologijos, biotechnologiniai visokie išradimai, būtent pakraipa medicininė, mūsų šiek tiek kitokia, bet noriu pasakyti, kad teritorija visiškai neatsilieka nuo to, kas čia yra, bet sapievų parko teritorija, nežinau, tikrai galite pastebėti labai gražus projektas ir, aišku, pastatai ne Sovietų Sąjungos laikų, o jau statyti vokiški ir iš tikrųjų ten aukštingumas visai kitas, bet tikrai labai gražus projektas ir noriu pasakyti, kad savivaldybė buvo iniciatorė ir patys finansavo visą šitą projektą, kad jis tik įvyktų. Tai noriu pasakyti, kad miestui tai yra iš tikrųjų labai svarbu ir mes iš tikrųjų džiaugiamės, kad turim iš tikrųjų steigėjus, kurie turi patirtį ir turi know-how ir pasaulinių žaidėjus, kurie jau dirbo tam pačiam Silicon Valley ir žino, kaip pritraukti tai pasaulinius, kaip aš sakau, protus čia. Tai, sakau, čia vienas iš tokių labai gražių pavyzdžių, kuris jau yra realiai Europoje ir tikrai labai išsėkmingų. Ir tik tiek, kad sakau, pats miestas mūsų dar neinvestuoja, pasakyto, prisideda prie lengvatinių tų sąlygų suteikimo, kad visas šitas projektas būtų gyvenimas. Taip, bet kokiu atveju aš taip įsivaizduoju, kad mes gavom kažkokį tai pažadą, kad jūs ten informuoti mus, bent jau Toma, kaip Antakalnio bendruomenės pirmininką, mane kaip vietos bendruomenės tarybos. Matys, kad reikėtų kontaktų. Vietos bendruomenės tarybos sudaro seniūnaičiai kiekvienos savivaldybės ir bendruomenės atstovai. Tai jie tie, kurie skirsto tos atsmino lėšas. O Antakalnio seniūnaitis. Bendruomenės pirmininkas, Antakalnio bendruomenės pirmininkas. Bendruomenė kaip asociacija veikia tiesiog šitoje teritorijoje ir aktyvių žmonės jungia. Tai dvi kaip organizacijos. Ne, VBT tai nėra iš tiesų juridinis asmo, VBT daugiau tokia kaip ir, na, kaip ir lėšų skirstimo tikslais ir įsteigta. Būtent tokie lėšų. Darome vietos bendruomenės tarybą, kurią sudaro iš kitinės naičiai, kur bendruomenės dalykos atstovai, kurias skandžia dalykos. Seniūnaičiai automatiškai yra tos seniūnaičiai bendruomenės atstovai. Tai jūs čia dirbate? Gerai, neturi vizitės. Seniūnaičiai savo turiu. Antakalniečių. Savo aš turiu. Ai, tai dar yra seniūnaičius bendruomenės ir dar seniūnas. Seniūnas yra. Tai trys tokie. Mes jau pasidalinsim. Mes susitarsim. Tomai, pirmiausiai toje tarybai būtų pakalbėti apie tai, kokį ten tą narį deleguoti galėtų sakymą tarybą. Gerai, mes tada gerai deleguosim kažką, tai kad pastovų tą prasme pastatosi, kad jūs neblogai gaudotės ten ir glotinį ir garnaitį ir viską, tai labai, nu, žinai, ne, tiesiog, labai būtų gerai. Kadangi mes čia sukamės apie tą parką turbūt jau antrą sezoną, tai prieškia irgi dairomės, tai čia ir garnaitė mus po to krūmų čia vedžiojo, rodė čia, bendravom ir čia irgi tokią savo kažkokias tai vizijas jiems pristatėm, kūrėm čia ir ta prasme, vyksta tos irgi tokias diskusijos. Nes nežinau, jūs žinot, kad dabar departamentas
paskelbęs konkursą, jau yra, man atrodo, ir laimėtojas, jie nežino, kas tai su rūmais daryt. Tai ten dabar vyksta tarp departamentų. Plėtros departamentas turi tu omeny? Ne, ne. Kultūros paskelbęs šitą konkursą, viziją įparengti, tada jis pristatinėti į ministeriją, tai nu, jeigu turit kažkokių idėjų, mūsų klausia, čia toksai nesutonas. Sapiegų rūmų. Jo, su rūmais jisai klausimas yra pakabintas, nieks nežino, ką jis daryti. Tai kol kas nežino. Išnamuoti. Nu, pasipišau, norėčiau pridurti savo idėją, nežinau, gal galima būtų ją realizuoti. Turiu nemažą patirtį darbo su žmonėmis, reikia turėti šitą sutartis, tai aš informuosiu, man duos jūsų visų koordinatės ir architektai su jumis sukontaktuos ir ateis, aš jiegi eis, tai kad pasivašiu, tikrai. Jie nėra skaitmeninių matavimų, jie kiekvieną turi fasadą apsimatuoti, suskaitmeninti, viską, jie nieko nėra, tai tai jie čia ne tai, kad jie čia bus, nu, mėnesį. Juoda virtuvė padaryti dar turi pradžioje. Jie čia bus ne tai, kad savaitė, čia tom dėti. Šiaip projektavimui 5 mėnesiai numatyta, tai čia... Per tą laiką susitiksit, galėsit susimatyti. Tai gerai, tai ką, tai nebesutrukdom turbūt savo ir kolegų laiko.